Žodžiu, man tai vis tiek palikai komandą per 5 metus, greitai bėga laikas, 2016 metais palikai Žalgirį. Kiek pasikeitusią Rūbinę, pradėkime nuo Rūbinės, radai čia sugrįžęs? Na, kaip pasakyti, veidai galbūt ir pasikeitė, žaidėjų kitokių yra, bet dalis ir tų pačių, bet pati atmosfera Žalgirio Rūbinėje, kiek metų aš net nebuvau, komandai vis tiek žinau ir bendrauju su žaidėjais, su klubo vadovais, tai per tuos 5 metus tikrai nepasikeitė ir emocijos panašios. Ar mes turime omeny tai, kad Žalgiris liko Žalgiriu, tik tai žaidėjai truputėlį pasikeitė? Taip, tai normalus procesas, kad žaidėjai rotuoja, kažkur išeina, bet turbūt Žalgiris kaip komanda dažnai atsižvelgia ne tik tai kažkokius kriterijus krepšinio aikštelėje, bet ir kokie žmonės susirinka į Rūbinę. Tai, taip sakau, vizija panašiai išsilaiko ir nuotaikos geros Rūbinė. Man tai žaidėjai per tą minėtą laikotarpį, per 5 metus ir Rusijoje, ir Italijoje, ir Prancūzijoje, skirtingos lygos, skirtingi turbūt ir lygiai. O kuri patirtis galbūt tau, jeigu galėtum išskirti, buvo artimiausia širdžiai ir artimiausia tau pačiam ir labiausiai patiko? Ar nebuvo tokios? Negalėčiau labai išskirti, nes buvo skirtingų, įdomių patirčių ir visokių naujų dalykų gyvenime, taip kad iš kiekvieno to gyvenimo tarpsnio kažką naujo įgavau. O jeigu galėtum grįžti į jaunystę, ar kartotum iš naujo legionieriaus karjerą? Ar tai yra smagu būti legionieriumi? Tikrai taip. Ypač jaunam amžiui išvažiuoti, susipažinti, praplėsti akiratį savo, tai tikrai man buvo įdomu, smagu, bet aišku, kaip tas posakis yra namuose geriausia, tai esu laimingas grįžęs į tikrus namus. Čia jau truputį paprašysim atvirumo, bet iš tikrųjų ir pats minėjai, kad tavo atvykimas į Žalgirį yra glaudžiai susijęs su Roko Jokubaičio išvykimu ir kad ateini būtent jo poziciją ir kad tai yra akivaizdu žmogui suprantančiam krepšinį. Kai pamatei tas naujienas, kad tai yra oficialu, kad Rokas išvyksta, ar buvo kažkokios emocijos užplūdusios, kad tada aš irgi grįžtu tikrai į Žalgirį, ar vis tik priėmėjai tą naujieną kaip visiškai natūralų faktą? Nu, matai, tas oficialumas tai buvo labai ilgai temtas ir jaugi buvo sutarta, nors spaudoje dar neskelbėm oficialiai, iš Barcelonos nebuvo kažkokių žinių, bet mes buvom sutarę su Pauliu Motyvnu, kad jį visas detalės ir tik tai buvo vienas klausimas, jeigu Rokas išeina, tai tada viskas aišku, jeigu neišeina, irgi viskas aišku, tai taip nebuvo tokio kažkokio momentinio šoko ten, kad jau va, viskas dabar taip ar taip, tai viskas palaipsniui plaukia ir tų naujienų, nors neoficialių buvo ir jau praktiškai ten viską žinojai. Man tai savo karjeroje tikrai sutikai įvairiausių trenerių, nuo pat vaikystės iki ir užsienio, kaip minėjom. Trumpai, koks tas yra Martinas Šileris? Iš tikrųjų dar negaliu pasakyti dėl to, kad aš su juo sportuoju antrą savaitę ir žmogaus negaliu pažinti, bet pirmas tas įspūdis toks ramus per teigiamą prizmę bandantis išvelgti gerus dalykus ir tuo pačiu daug reikalaujantis ir kaip pasakyti. Žiūrėsim, kaip čia toliau bus, bet tas pirmas įspūdis toks jau susikūręs yra. Praėjusiam sezone VTB vieningoje lygoje tapai naudingiausių žaidėjų, MVP titulų. Kiek tau dar pačiam karjeroje reiškia tokie titulai ir ar tai yra vienas stipriausių tavo įvertinimų? Nu, tikrai nesitikėjau tokių dalykų, nes niekados į sezoną kažkokius MVP titulus nepretenduodavau. Tai neslėpsiu, aišku, malonu, kad kai gauni tokį įvertinimą ir neapsimesiu, kad tai man nieko nereiškia. Tikrai smagu, kad pavyko kažkokį asmeninį apdovanojimą suderinti su geru komandos žaidimu. Tik tai gaila, kad tas sezonas anksčiau laiko baigėsi dėl traumos ir nepavyko užbaigti skambę NFL čempionatą. Man tai irgi grįžkim prie tos patirties, jos sukaupęs esi įvairiausios absoliučiai. Ar manai, kad dar yra dalykų, kurie gali tave nustebinti naujai šitam sezone? Ar jau atrodo viską žinai kaip šiandien? Ne, jeigu viską žinai, tai gali baigti žaisti ne tik krepšinį, bet ir turbūt kiekviename darbe baigti karjerą. Taip kad pabandysim, ta prasme pamatysim, kas gali nustebinti, ar bus tokių dalykų, galbūt žiūrėsim. Tuo ir įdomus tas krepšinis. Grįžai vėlgi į Žalgirį, jaunystės klubą, vaikystės klubą. Kiek tau pačiam smagu yra matyti savo akimis, būdant viduje, kaip užaugo šitą sistemą ir organizaciją? Taip, tikrai malonu žiūrėti ne tik tai kaip Žalgiris, kaip sistema, ta piramidė nuo vaikų iki vyriausios, aukščiausio profesionalo komandos tobulėja ir auga, bet ir miestas kaip keičiasi gerą pusę, tai tikrai man kaip kauniečiai gimusiam augusiam yra labai smagu žiūrėti šitą bendrą duetą augantį vieną kryptimį viršų.